Ours is a cycle of hatred. Alliances forged and broken. We have paid the price for sharing this world. And we have forgotten what makes us strong. Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes vėl apsilankome Azerote. World of Warcraft yra fenomenalus žaidimas. Turint omenyje tai, kad nors žaidimas startavo prieš 14 metų, tačiau kiekvieno naujo išplėtimo pardavimai ir toliau muša rekordus, išties šitą reiškia. Battle for Azeroth atveju išplėtimo sėkmę lėmė nostalgija, kurios dėka Blizzard ir vėl bent mėnesiui kitam šovė į seniai nematytas aukštumas ir susigražino milijonų gerbėjų dėmesį. Visos Battle for Azeroth reklaminės kompanijos metu Blizzard gana aktyviai skleidė sugrįžtančio karo propagandą. Ordo žaidėjai buvo kviečiami ginti savo frakcijos garbę, Alijansas kvietė kovoti prieš nedorelių ordą, kuri degina medžius, o visa ši frakcijų nesantaika pagimdė išties garsų ginčą, kuris nusidriekė per įvairiausias didžiojo interneto kerteles. Natūralu, kad net apie WoW negirdėję žaidėjai susigundė prisijungti prie šio kvirčio, ir pirmąją World of Warcraft Battle for Azeroth dieną žaidimas pardavė net 3,4 milijonus išplėtimo kopijų. Tačiau gero starto nepakanka, kad išplėtimą galėtume laikyti sėkmingu, ir Blizzard tai puikiai žino. Tad su juo gavome galybę šaunaus turinio. Ir kalbame ne tik apie žaidimą. Blizzard žaidimo istorijos pasakojimai žaidimo pasaulio labai sėkmingai perkelia ir į kitas plotmes – knygas, komiksus ir papildomus filmukus, kurie visi kaip ir pridara šiai kompanijai žiba savo kokybę bei išbaigtumu. Šios istorijos gijos atskleidžia, kad po Legion finalo, kurio pabaigoje Titanas Sargeras įsmeigė milžinišką kardą į Azeroto planetą, įvairiose pasaulio vietose pradeda rastis naujas ir potencialiai jėgų balansą galintis pakeisti išteklis Azuritas. Tiek Ordo, tiek Alijansas pradeda savo kampaniją siekiant pasisavinti ribotus resursus ir netrunka pradėti pirmuosius karo veiksmus. Žaidimo išplėtimą abi frakcijos pradeda nuo didelių netekčių, kurias padiktavo du rimti susirėmimai prie Tedrasil ir Lordaeron. Tiek Alijansas, tiek Ordo nebegali paprastai tęsti savo karo kompanijų, tad jiems tenka ieškoti sąjungininkų, kurie galėtų padėti nugalėti priešininkus. Taip Ordo iškeliauja į prarastą trolių žemyną Zandalar, o Alijansas ieško pagalbos Kultyras žemyne. Taigi žaidimo pradžioje kiekviena frakcija gauna po savo atskirą žemyną, kupina įvairiausių naujų istorinių gijų, užduočių, paslapčių ir dalykų, kuriuos galime surinkti, o karo pavojus, kuris pasitiko nuo pat žaidimo pradžių, laikinai pradingsta. Na, bent jau pradingo tiems, kurie Battle for Azeroth žaidė nuo pirmosios išplitimo dienos. Abi frakcijos didžiąją lygio kelimui skirtą laiko dalį praleidžia savo žemynuose ir tik tuomet, kai atrakina karo kampaniją, žaidėjai gali pradėti svečiuoti svetimose zonose. Žinoma, dabar, kai didžioji dalis žaidėjų jau spėjo pasiekti maksimalų lygį, o kasdieninės užduotis siunčia į tolimesnes priešų zonų kerteles, ramų dinozaurų ar kraujo trolių ilčių rinkimas yra gerokai pavojingesnis nei buvo išplėtimo starto metu. Vis tik, jei nenorite to karo, galite išvengti pasinaudodami vieną iš Battle for Azeroth naujovių – War Mode. Blizzard jau ankstesnių žaidimo išplėtimų metu sukūrė serverių sistemą, kuri neapribojo žaidėjų tik tam tikrame serveryje. Trumpai tariant, jei seniau lakstant po sostinę matydavome tik vieno serverio veikėjus esančius toje pačioje vietoje, dabar galite matyti daugybę svečių iš kitų žaidimo serverių. War Mode tai savotiškas filtras, kuris leidžia pasirinkti, į kokio tipo serverius norite būti įkraunami. Jei įsijungsite War Mode, žaisite su kitais šią funkciją pasirinkusiais žaidėjais ir tarpusavio kovos galės nutikti bet kur pasaulyje. Jei pasirinksite šią funkciją išjungti, priešingos frakcijos narius matysite tik kaip unfriendly personažus, kurių pulti negalėsite, tad galėsite ramiai vykdyti savo užduotis ir nebijoti, kad kažkas netikėtai užpuls. Žinoma, Blizzard pasirūpino papildomais apdovanojimais tiems, kurie War Mode paliks įjungtą. Iš žaidimo užduočių gausite daugiau patirties, apdovanojimai bus gausesni, o greta to gausite ir kelis papildomus PvP talentus, kurie pravers ne tik medžiojant kitus žaidėjus, tačiau ir vykdant kitas žaidimo užduotis. Taigi žaidėjams, kurie susigundė Blizzard pažadu apie karą, labai rekomenduojame įsijungti War Mode ir galime pažadėti, kad vykdant savo karo kampaniją svetimame žemyne nuolat jausite vis greitėjantį savo pulsą ir grėsmę netekti gyvybės bet kuriuo metu.
Mūsų asmeninė nuomonė, Warmode yra geriausias Blizzard sprendimas žaidimo istorijoje siekiant sugražinti priešpriešą tarp frakcijų. Tarp kitų Battle for Azeroth naujovių turime paminėti ir Azurito rinkimą ir jo reikšmę šio išplėtimo mechanikoms. Nors nemažai šio resurso galite surinkti vykdydami užduotis, valydami naujus ir išties įdomius požemius arba dalyvaudami PvP kovose, didžiausia jo kiekį gausite dalyvaudami salų ekspedicijose. Šios ekspedicijos tai dar viena šio išplėtimo naujiena, leidžianti trijų žmonių grupėms sudalyvauti savotiškose resursų rinkimo lenktynėse. Mes su savo grupele išsilaipiname saloje ir bandome greičiau už priešininkų komandą surinkti reikalingą azurito kiekį, kuris krenta iš saloje esančių monstrų. Gali būti surenkamas iš įvairių skrinių ir panašiai. Įdomi detalė, kurią verta paminėti, tai kad šios kovos nors ir gali būti žaidžiamos prieš kitus žaidėjus, taip pat yra labai smagios žaidžiant prieš kompiuterio valdomus oponentus. Blizzard išties puikiai padirbėjo su šių botų dirbtinio intelektu, tad jie gali tapti visai kietu riešutėliu nekoordinuotai grupiai, ypač Mythic sudėtingumo lygiu. Azurito rinkimas yra išties svarbi naujo išplėtimo dalis. Panašiai kaip tai buvo su Legion artefaktų ginklais, taip ir šiame išplėtime mes turėsime vieną nekeičiamą Hearth of Azeroth pakabuką savo ekipuotėje, kurio galę kelsime viso išplėtimo metu. Kylant iš šio pakabuko gale atrakins vis naujas kitų šarvų savybės, kurios įneša šiek tiek apmąstymų renkantis savo aprangą reidui ar PvP kovoms. Vienos azurito savybės patobulina jau turimus įgūdžius, kitos tam tikroms dalims ekipuotės prideda kokių nors įdomių funkcijų. Štai pavyzdžiui, karys gali savo azurito šalmui duoti savybę, kuri kas kart gavo žalos atstatys tam tikrą kiekį gyvybės taškų. Šios savybės yra unikalios kiekvienai klasei ir kiekvienam naujam daiktui. Tad visai gali būti, kad savo krepšiuose norėsite nešiotis ne vieną, o net keletą skirtingų šalmų, antpečių ar šarvų su skirtingais azurito patobulinimais. Taip pat galėsite derintis šias savybes tarpusavyje ir savo personažą paversti išties unikaliu. Naujojo išplėtimo žaidėjai taip pat trina rankas ir laukia dar vienos išplėtimo naujovės, kuri žaidime turėtų pasirodyti jau visai netrukus. Anonsuodami Battle for Azeroth, Blizzard žadėjo naują didelės apimties kovo apriežimą Warfronts, kuris bus skirtas reprezentuoti didelius žaidimo pasaulio mūšius. Iš esmės, tai 20 žmonių grupėms skirtas PvE režimas, kuris buvo įkvėptas Warcraft 3 RTS žaidimo. Jame kartu su grupe kursite savo bazes, koordinuosite resursų tiekmę, ruošite savo karius ir bandysite užimti priešininkų tvirtovę. Tačiau priešingai nei Warcraft 3 žaidime, nestebėsite visko iš viršaus, o dalyvausite visų įvykių sukūryje. Mes neabejojame, kad Blizzard vis dar laukia tinkamo laiko, kuomet leis išmėginti šį naują režimą, nes užimtos tvirtovės kartu su visa zona liks jūsų frakcijai tam tikrą laiko tarpą, per kurį turėsite prieimą prie tam tikrų pasaulio užduočių, pasaulio boso ir taip toliau. Nenusteptume, jei Warfront startuotų kartu su tam tikru žaidimo istorijos posūkiu, kuris stumtelės karo eigą į priekį. Na, o pabaigai norime šiek tiek pakalbėti apie žaidimo istoriją. Viena iš priežasčių, kodėl World of Warcraft net prabėgus tokiam dideliam laiko tarpui nepraranda savo populiarumo, yra pasaulio istorijos pasakojimas. Blizzard jau eilę metų žaidimo pasaulio istoriją pildo pamažu, per daug neatskleisdami, kas žaidėjų laukia toliau ir taip užsuka gandų malūną, kuris šiek tiek primena spekuliacijas apie naują Game of Thrones seriją. Puikiai kalendorijoje išdėstytos turinio injekcijos leidžia pasijusti, lyg gyventume realiame pasaulyje, kuriame nuolat vyksta kažkas naujo ir niekuomet negali prognozuoti, kur pasuks mūsų mėgstamų personažų likimai. Ar Silvanas tikrai tokia bloga, kaip mes galvojame? Ar Rastakanui neatsirūks jo sandoris su mirties dvase? Ir ar tikrai išplėtimo pavadinimas Battle for Azeroth reiškia dviejų frakcijų karą? Nesibaigiančios forumo diskusijos ir kapų tyla iš Blizzard, kai kalba pasisuka apie žaidimo istoriją, mums tik įrodo, kad kompanija žino, ką daro, ir žino, kodėl žmonės vis dar aktyviai žaidžia MMORPG, kurio pagrindinės mechanikos nekinta jau 14 metų. Žaidimo išplėtimas bus populiarus bent jau iki tol, kol senieji žaidėjai supras, kad tai iš esmės tas pats žaidimas su keletu įdomių naujovių. Mūsų nuomone Battle for Azeroth yra dar vienas įrodymas, kad Blizzard yra nepralenkiami, kuriant virtualius pasaulius ir jų istorijas. Ir už tai jiems norime paploti. Čia buvo Žaismo DNR ir mes mėgojamės kiekvieną karo minutę.